Sveiki, jūs žiūrite laimėk kažkiek milijonų, dėl ko ne laimėk milijoną, o kažkiek milijonų, nes vyksta gyva transliacija ir žmonės doneitina aukso puodą, tai tu realiai gali laimėti nebūtinai milijoną, čia dar geriau yra, tu gali laimėti nuo 1 iki begalybės milijonų, kiek žmonės sudoneitins, tiek laimėsi. Tai žodžiu, principas tas pats, kaip kas laimės milijoną, aš užduodu 10 klausimų svečiui, jeigu jis visus atsako klausimus, pasiema visus pinigus. O pinigai yra renkami iš žmonių doneitų, tai tiesiog žmonės doneitina aukso puodą ir kiek ten pridoneitinta, jeigu jis atsako visus klausimus, jis pasiema viską. Jeigu ten, tarkim, atsako kokius 30, ten, tiksliau, jeigu kokius 3 klausimus, ten gauna ten 2% nuo sudoneitintos sumos ir taip toliau. O kas lieka, tai aš savo pasiemu. Tai va, gerai, viskas, einam į laidą, nežinau. Na ir dabar aš noriu jums pristatyti žmogų, legendą, impressionų virtuozą iš Kauno. Ir kuris yra stand-uperis. Prašome, štai, Mantas Patarakas. Ei, sveiki, mažas pizdas. Aš pasiruošęs laimėti milijoną. Jis yra žmogus, kuris neturi pulso. Ir neturi švarių genitalijų niekada. Pala. Gerai, nagi, pradėsim. Pala, mūsų gražioji mergina pristatys pirmą klausimą. Mantas Patarakas varžysis dėl 1%. Taigi, žaidimas prasideda. Pirmas klausimas. Labai lengvas klausimas, bet irgi rizikingas. Taigi, Patarakai. Kas yra geriausias laidų vedėjas Lietuvoje? Yra 3 klausimai. A variantas. Atsakymai. Kur tu išlipk iš to panikos priepulio, ble. Taigi. Padiktuok, nu. Atsakymas A. Emilis. Aš iš karto noriu pasakyti visiems, kad ne aš galvau šitos klausimus. Čia yra paskirta atskira komanda žmonių, Lietuvos analitikų. Ei, palauk. Man kažkas palinkėjo čiulpti bybį. Jeigu reikės ir bus ir čiulpimas. Gal galiu laimėti čiulpimą? Gerai, neskaityk čatą dabar, palauk, susiskaup. Aš pats nustebęs, kai pamačiau šitos atsakymus tokius, aš nežinau, kas čia yra tie Emiliai, 3 tokie, bet atsakymas A. Emilis. Atsakymas B. Emilis. Atsakymas C. Emilis. Visai sunku. Ir atsakymas D. Ne Emilis. Nežinau, kodėl yra 3 Emiliai. Emilis turi tiek pat charizmas, kiek Vytauto Šapranausko palaikai. Bet čia nežinau, kas toksai tas Emilis yra, tai aš neįsižydžiau. Nes čia ne aš tą klausimą galvojau. Kas yra geriausias Lietuvos laidų vedėjas? Aš tau negaliu pasakyti atsakymą, bet aš žinau, kas yra teisingas atsakymas. Aš žinau, kuris yra teisingas atsakymas. Kągi Patarakas pasirinks? Ar savo ego? Ar ne, aš neturiu ego. Aš už 10 eurų padaryčiau labai daug dalykų. Tai aš renkuosi atsakymą A. Emilis. Tai ar tai tikrai yra tavo paskutinis variantas? Ne, aš persigau. Mano variantas B. Emilis. B. Ar tai yra tikrai tavo galutinis variantas? Ne, dabar pagalvojau ir manau, kad yra C. Emilis. Atsakymas C. Ar tu to įsitikinęs? Nežinau, galvoju salės pagalba, palauk. Gerai. A. Emilis ir paskutinis. B. Emilis. B. Emilis. Viskas, paskutinis Patarakas renkasi variantą B. Emilis. Nagi ir sužinosime, ar atsakymas B yra teisingas. Ir atsakymas B, Patarakai, svoločių tu, yra teisingas. Yeah! Mes praėjom pirmą lygį, Patarakas praėjo pirmą lygį 1%. Jis jau savo kišenį turi, kiek yra 1% iš 100%? 7 centai maždaug. Ar tu esi pasiruošęs pereiti į antrą žaidimo etapą? Mano anusas paruoštas, varom į priekį. Kažkas sakė,
Kažkas sakė, kad aš atrodo kaip nučiulpta bomžo zalūpa. Matas, mama, eik valgyt, what the fuck, man motina padanyti, ką tik. Atsiprašau, mama, jeigu keikės, bet šiandien dėl žmonių. Gerai, jungiame mūsų gražiąją panelę. Taip, jeigu man tas laimės, aš jam pačiulpsiu pimpalą ir dabar jisai varžysis dėl 5 procentų. Wow! Mantas Patarakas dabar varžysis dėl 5 procentų visos sumos. Dabar yra 700 eurų aukso puodas. Ir Mantas Patarakas gali laimėti iš jų dabar 5 procentai. 700. 400 eurų. Aš pasiruošęs. Mantai Patarakai. Klausimas yra. Po kiek laiko... Blet, vėl kažkas čia man vyksta. Eik tu nahui, Po blet. kiek laiko... Susijimk nahui. Tyša. Po kiek laiko mirus pradeda irti lavonas? Klausimas A. 24 valandos. Klausimas B. 3 dienos. Man jau dabar smirda net. Klausimas C. Kaip hepatitas C. Tik čia klausimas C. Aš šitą jau turiu, einam toliau. Ir klausimas D. Irti iš vis nepradeda, tik papilkė oda ir atgal susišukuoja plaukai. Gerai pagalvok, Patarakai, nes čia atsakymas, aš tik duosiu užuominą. Atsakymas čia nėra bajeris. Čia yra tikrai rimtas atsakymas kažkuris. Čia yra tikrai rimtas atsakymas. Taip. Per kiek laiko tiksliau nesuirsta, o per kiek pradeda irti. Nesuirsta, nes lavonas, kaip mes matome va šitoj va kameroj, lavonas irsta tikrai ilgai. Atsimink, kad tu turi 3 pagalbas. Tu gali prašyti publikos, tu gali skambinti draugui. Gal, aš manau, visi jau nori kitą klausimą. Dai, 2-4 valandas. Ar čia yra tavo paskutinis pasirinkimas? Taip. Atsakymą A renkasi Patarakas. Taip. Ir jis yra... Tu tiesiog vėl kažko nemoki jungti. Čia ne intriga darai, tu nemoki vėl kažko jungti. Jis yra teisingas. Jei. Garsą ieškau tą garselį laimėjimo. Mantas Patarakas laimėjo 5 procentus visos sumos, 80 eurų. Nagi, ir nieko negaiškime ir eikime prie sekančio klausimo. Einame pas mūsų merginą. Dabar Mantas Patarakas varžasi dėl 10 procentų. Nagi, Mantai Patarakai, ar tu esi pasiruošęs sekančiam klausimui? Nežinau, ar tu esi pasiruošęs techniškai, bet aš tai pasiruošęs. Davai, varam! Einame prie sekančio klausimo. Dėl 10 procentų sumos. Tikrai negooglink, Patarakai, negooglink, jis tikrai googlina, negooglink, Patarakai, nebandai googlinti. Klausimas tau, Patarakai. Po kiek laiko mirus pradeda irti lavonas? Ką tu skaitai? Čia tas pats klausimas, kaip praeitas, ką tu darai, susijimk, išeik iš šito panikos priepolio vieną kartą. Ai, blemba, atsiprašau. Jo. Patarakai, klausimas tau. Kaip yra vadinamas svetimų šūdų valgymas? Gal jeigu norėčiau labiau taisyklingai pasakyti, Manau, svetimų išmatų valgymas. Išmatų, Patarakai, atsimink, ne šūdų, o išmatų. Ar tu tikrai nenori pagalbą naudoti? gerai. Gal tu nori Ne, pagalbą? palauk. Na, užsičiauk, kūro, duok man pašnekėt, blėt. Atsiprašau. Gerai, tridachondriją aš turėjau šiandien ryte ir čia yra ne tas dalykas. Tai atkrenta variantas D. Ar tau yra tekę užsiimti tokią veiklą, kaip svetimų išmatų valgymas? O valgymų, ne, esu čiupinėjęs. Nes man tikrai yra tekę ir... Bet aš nežinau to termino. Tai padėti tau niekom negaliu. Žinai ką, aš tau pasakysiu ką aš manau, tai šūdų valgymą. Ir aš sakau koprofagija. Koprofagija. Varom! Žiūrėk, palauk, Patarakai. Man labai kyla įtarimas, kad tu galėjai googlint. Man kažkodėl kyla įtarimas. Ar tu čia kažkur? Ne, tai kaip tu gali žinot? Viskas, koprofagija. Kyla įtarimas. Gerai, tarkim, tu žinai, kas yra koprofagija. Kad tikrai yra Taip, koprofagija. aš išmanau šitą dalyką. Bet dabar čia yra klausyk, mano... kodėl tu žinai, kodėl? Kokiu momentu gyvenime tau prireikė žinoti svetimų 10 eurų, Mantas, tik į priekį, vyrai, tik į priekį. Tai palauk, tu dar neatsakyk klausimą. Patarakai, dabar pažiūrėk į mane, žiūrėk man į akis. Žiūrėk į kamerą, aš noriu, kad tu man į akis žiūrėtum. Gerai, aš žiūriu į kamerą. Žiūrėk tiesiai į kamerą ir aš dabar žiūriu tiesiai į kamerą. Nenukreipk akių nuo kameros. Patarakai, Palauk. jeigu tu žinai, kad čia yra teisingas atsakymas,
Man tada įdomu klausimas man kyla. Kokiu momentu gyvenime tau prireikė sužinoti šitą terminą? Buvo krizė, buvo sunkus laikai, buvo 2008-2009 metai. Buvo laikas sunkus, aš daugiau nieko nesakysiu, bet reikėjo kažkaip išgyventi. Jokingiau gal, kad kažką sugalvosi, bet... Ne. Ir ar tikrai galutinis tavo čia yra atsakymas? Jo, akoprofagija. Kaprofagija. Svetimų, šūdų, išmatų, triedalų, mižalų valgymas. Ir patarako atsakymas yra... Akoprofagija, bled, baig! Tiesiog greičiau, eik prie tikslo. Patarakai. Sveikinu laimėjus 10% Jei! piniginės sumos. Yeah! Mantas Patarakas įveikė trečiąjį klausimą. Taigi, sekantis klausimas bus dėl 15% sumos. Sekantis klausimai yra tokie. Sekantis klausimai, kurva. Kiek to IQ turi? Paskui padarysim IQ testą tau. Ne, nedarysim. Žmogus išradęs LSD. LSD yra Lietuvos socialdemokratų partija, taip? Ne šitas, čia yra Lysergic. Čia yra Lysergic S kažkaip ten... Lietuvos socialdemokratų partija. Čia yra narkotinė medžiaga, nelegali narkotinė medžiaga, už kurią yra duodama laisvės atėmimo bausmė nuo 2 ten iki kažkiek metų. Šitas LSD. Taip, yra... Aš šiaip rekomenduočiau LSD leistis tiesiai į akies obuolį. Pirmas atsakymas – Mantas Stonkus. Antras atsakymas – Kalvinas Stevensas. Trečias atsakymas – Albertas Hoffmanas. Ir ketvirtas atsakymas – Harvis Weinsteinas. Harvey Weinstein. Aš žinau, kad Harvis Weinsteinas tau sako tikrai daugą. Nes jūs irgi dalinatės tais pačiais tais pačiais hobiais, tais pačiais... Man net nereiks googlinti šitą, aš tiesiog turiu didelį bendrą išprusimą. Taip. Ir aš gan įsitikinęs esu, kad tai bus C. Albertas Hoffmanas. Albertas Hoffmanas. Albertas Hoffmanas, taip. Su pasididžiavimu, su pasitikėjimu. Nieks neišradė... Kaip gali būti Kalvinas Stevensas? Per daug generic vardas. Dar aš vieną dalyką tu pamiršau pasakyti, tu negali čiato skaityti. Nes jie pasakinėja atsakymus. Tie svoločiai, aš dabar žiūriu, jie visi tau pasako, bet ką tik, jie visi rašo C. Visas čiatas tau pasakė, neskaityk čiatą. Jie taip pat rašo, kad aš esu piderastas ir aš galvojau nusižudyti. Nesakykit Patarakui jokių atsakymų. Nes jisai, aš žinau, kad jis skaitys tą čiatą, nerašykite jam nieks, kas žinot atsakymus. Man tai Patarakai, ar koks yra galutinis tavo atsakymas? C. Albertas Hoffmanas. O gal ne C, o gal kitas atsakymas? Ne. Tikrai C? Gerai, pagalvokim. Aš pradžiai galvoju, kad Mantas Stonkus. Mantas Stonkus. Gerai, nebetempiam gumos, matau, neturiu ką pasakyti. Albertas Hoffmanas, C. Patarako galutinis atsakymas yra Albertas Hoffmanas, C. Taip. Ir jis yra teisingas. Sveikinu Patarakai, 15%. Taigi Mantas laimėjo ką tik 15% ir dabar jis varžysis dėl 20%. Dabar noriu visiems iškart pasakyti. Visiems žmonėms, nieko nepagalvokit. Dabar noriu pasakyti jums taip. Atsakymas šito klausimo tikrai yra, ta prasme, rimtas. Čia nėra kažkoks rasistiškas juokelis ar dar kažkas. Tikrai yra statistika ir palei statistiką yra, būtent yra tauta, kuri suvartoja daugiausia. Ir čia ta prasme, mes nepropaguojam tikrai kažkokių... suprantat, čia ir sakau dar kart, kad ne aš galvoju klausimus. Čia yra analitikai, profesionalai, kurie sudarinėja šitos visus klausimus ir aš iki dabar net nežinojau, kokie čia... Vėl sako, kad tu googlini. Aš matau tavo akis. Vėl, jie pagalbas, jie mato tavo akis, piderastė. Tu supranti, kad tu turi pagalbas. Tau gali žmonių prašyti, negooglin Pataraką, neužpysk.
Mantai Patarakai. Kas visame pasaulyje suvartoja daugiausia arbūzų? Atsakymas A. Ispanai. Atsakymas B. Nepaliečiai. Atsakymas C. Amerikiečiai. Gerai, D. gerai, aš... Kinai. Ką tu renkiesi? Taigi, mano yra logiška tokia mintis, kad ispanai ne, nes ne, tada nepaliečiai nėra tokios šalies, aš nežinau tokios šalies. Tada mano intuicija sako, kad C afroamerikiečiai, nežinau kodėl, bet aš tiesiog taip jaučiuosi viduj. Ar tu tikrai tom įsitikinęs, Patarakai? Aš gan einu link afroamerikiečių, aš nežinau kodėl, bet čia tiesiog intuicija vidinė. Aš tau noriu dar kartą pasakyti, kad... Gerai, aš tik dar kartą primenu, kad atsakymas yra rimtas, ta prasme, čia nėra susijęs su rase, su kažkokiais stereotipais. Taip, todėl aš ir galvoju, kad kinų šiaip yra virš milijardo, tai yra logiška, kad jų labai daug, todėl jie daugiausiai suvalgytų arbūzų. Todėl aš renkuosi D kinai. Visi rašo, kad tu triochlas esi ir kad tu skaitai. Tai čia jau nuo pat pradžioje, tiesiog manęs nekenčia. Tavo galutinis atsakymas yra koksai? D kinai. Manto Patarako galutinis atsakymas yra kinai. Ir jis yra... Žiūrėk į kamerą. Aš žinau, kad teisingas, jų dahuje yra. Kas teisingas Patarakai arbūzų? Mantas Patarakas 20% visos doneitintos sumos. Mantas nusirašinėtojas Triochala Svolačius. Ne, kinai visko daugiausiai suvalgo, nes jų tiesiog daugiausiai yra. Googlintas Patarakas. 25% ir Mantas Patarakas tęsia žaidimą. Gal galėsiu iškeisti pinigus į kelis čiulpus iš šios gražios merginos. Jo. Tavo klausimas yra. Tyša, aš pasakysiu, turiu švedėjais. Gerai. Kiek šonkulių reikia išsimti, norint savo pasičiulpti? 1. B atsakymas 2. 2 šonkulius. C atsakymas 5 metai gimnastikos. D variantas joga. Noriu pradžiui paklausti jūsų, Mantai Patarakai, ar jūs užsiminėjat jogą? Aš esu bandęs jogą iš tikrųjų. Kokie buvo priežastis jogos? Ar tu norėjai išgauti tokio lygio lankstumą, kad tu galėtum save pamaloninti, kad tu galėtum iščiulpti iš savo... Iščiulpti šakalį. Bet ne visai. Iščiulpti tą visą šakalį iš... Aš tiesiog dabar noriu pažiūrėti, ką tu manai. Kaip tu... Gerai. Ne tai, kad tavo koks yra galutinis atsakymas, bet link kur tavo širdutė veda. Aš pasakysiu iš patirties. Mes žmonės labiausiai galim vadovautis patirtimi, taip? Tai aš pasakysiu tiek, aš buvau jaunas. Kai tu esi jaunas, tu neturi daug galimybių, žinai. Tau yra 14-16, tu galbūt dar nesi labai išvaizdus ar nemoki bendrauti su merginom. Ir tu turi galvoti apie kompromisus, ką tu darysi. Ir tu pradedi eksperimentuoti. Ir aš pasakysiu tiek, kad lankstumas, kai esi jaunas, nereikia nei jogos. Tai reiškia, jeigu tu sakai, kad nereikia jogos, tada reiškia, tikrai tada reikia pašalinti grobą. Reikia šonkulį pašalinti. Ir būtent aš noriu pakalbėti tai, kad man kažkada labai nedaug trūko, kažkur tiek trūko. Ir aš galvoju, kiek čia yra? 1, 2 šonkuliai. 2 šonkuliai. Jeigu aš simčiau 2 šonkulius, aš daug savo labiau palengvinčiau šitą situaciją. Bet tada aš pagalvojau, Bet iš kur tu žinai? Gal reiktų dar truputį šonkulių sutraukti ir tada galėčiau pasiekti savo šiknaskylę. Bet jeigu mes kalbame apie pasičiulpimą, aš manyčiau 2 šonkuliai. Mano atsakymas yra B, 2 šonkuliai. Atsakymas B. Yra Mantai Patarakai. Mantai Patarakai. Atsakymas B yra... Teisingas. Wow! Oh my god, fuck. Atsakymas B yra teisingas. 2 šonkuliai.
Gerai. Dėkui, Rima, už eurą. Tu pereini į 30% ribą. Jasa. Mantai Patarakai. Kuris iš šių youtuberių atrodo kaip tu? iDubbbz, Review Bra, Jake Paul ir Doug Vigil. The answer is only one. Šiaip tai esu gyvenime 3 kartus gavęs iDubbbz'ą. Bet aš manau, kad šitie, kurie parašė šitą dalyką, manęs nekenčia ir galvoja, kad aš esu Review Bra, nes jis atrodo kaip supistas šliužas. Jake Paulas tiesiog ne ir 4 nežinau. Tai aš renkuosi B šliužas Review Bra. Ar tikrai tu manai, kad čia yra teisingas atsakymas? Taip, nes aš esu su kosmos marškiniais ir tu man nori pasakyti, kad aš atrodau kaip tas nahu šliužas, kaip tas skreplas. Bet to man patinka jo kontentas, maladės šiuos. Patarakas, žmogus užstrigęs 20 amžiuje. Žmogus, kuris googlina atsakymus. Žmogus, kuris neturi 2 šonkulių. Renkasi B variantą. Taip, aš B rankos, tu vėl pastrigai. Tu darai šias pertraukas, pastoji, mes turim įdėti priekį. Gerai, Mantai. Žiūri žmonės. Nusiramink, Mantai, nusiramink. Tavo atsakymas yra... B. Teisingas. Manto atsakymas yra teisingas. 30% suma keliauja į Manto Patarako 20 amžiaus kostiuminių kelnių kišenę. Mantas Patarakas laimėjo. Mantas Patarakas laimėjo 30%, o dabar jam bus 40% suma. O dabar mes judam mažytę. Čia yra mislė. Pilkšva, klampi, drumsta, specifinio kvapo, silpnai šarminga. Praėjus 15-30 minučių po įsiveržimo suskystėja. Aš jau googlinu, žinok, Negooglink Pataraką, blėt, neužpisk, aš tau neduosiu visų pinigų. Aš nežinau atsakymą. Negooglink. Taigi, Mantai Patarakai. Atsakymas A. Grietinė. Atsakymas B. Ektoplazma. Ektoplazma, pabaig žodį. Palauk, Patarakai. Aš keliu dabar įtampą. Atsakymas B. Ektoplazma. Atsakymas C. Silicio rūgštis. Turėtum būti žinomas. Palauk, aš noriu skambutį. Man skambina Antanas Sadauskas. Priimau skambutį. Gerai. Palauk, man reikia jo... Ai, tingiu dėt, nėra laiko. Eina į snak. Antanai. Atsiliep, įjung garsiakalbį, jeigu gali. Girdi mane? Įjung garsiakalbį. Aš noriu, kad girdėtų visi jį. Gerai, aš bandau. Manai šakalys atsakymas. Tu užtikrintas. Nes čia daug pinigų yra. Čia yra daug pinigų. Rimtai. Čia Emilio žodynas, tiksliai. Ir aš tau nupirksiu sureliu šitą, jeigu bus teisingas. Tu turi 30, to dar liko. Laiką pamiršau, tau baigės laikas. Da šakalys, Aina nahu, čia turėjo būti laikas, aš pamiršau, blemba. 30 sekundžių. Ne, bet gerai, nebus praeis 30 sekundžių, man atrodo. Nes aš buvau aš pamiršau. Ir buvo laikmatis, kur 30 sekundžių tu turi laiko, ir ten toks atsiranda laikrodis ir tiksi ir... Aina nahu, supisau, nesvarbu. Antanas Sadauskas tau pasakė, kad atsakymas yra šakalys. Da šakalys. Dabar pirmą aš tavęs noriu paklausti. Ar tu žinai, kas yra šakalys? Aš galvoju, kad tai yra kažkas iš medžio pagalio formos, bet man, kaip aiškino draugas Antanas, pasirodo, tai yra kažkoks slengas reiškiantis sėklą. Taigi aš renkuosi D šakalys. Gerai. Taigi, Antanas Sadauskas tau pasakė, kad šakalys
Taip, D šakalys, Pala, aš esu 100%. kad šakalys, jo manimu, yra sėkla. Sėkla, taip. Čia yra- Vyriška sėkla. Manto Patarako galutinis atsakymas yra šakalys. Tavo atsakymas, Mantai, yra... Buvo smagu žaisti su tavim, Mantai. Buvo tikrai smagu su tavim žaisti. Tu gerai pasirodai. Tikrai Mantas Patarakas šiandien pasirodė labai gerai. Tikrai visi galime pritarti. Lip mano nervų. Jis tikrai gerai žaidė, jis gerai atsakinėjo, jis surinko 40% ir Mantas Patarakas atsakė teisingai. Yes! Šakalys. Oh, fuck! Šakalys. Oh. Šakalys. Mantas Patarakas. Mantas Patarakas. Aš Laimėjo. žinau, kad reikia ištikimam šakaliui likti. Antanas Šakalys Sadauskas, niekad neapgaus. Antanas Sadauskas jam tikrai davė gerą Ačiū, atsakymą. Antanai. Taip. Ačiū, Antanai. Taigi, Mantas Patarakas dabar kovoja dėl 50% sumos. Mantuk, pavaryk. Šakalį praryk. Ar tu esi pasiruošęs žaisti toliau? Yes. Bet gal tu per didelį įtampą, gal tu nori atsisakyti visų pinigų ir tiesiog pasišalinti žaidimo va dabar, kol gali. Mantai. Tai aš negaunu pinigų ir išeinu. Jo. Prieš paskutinis klausimas. Kas yra rojaus vartai? Atsakymas A. Sekta. Atsakymas B. Senelių namai Kauno rajone. C. Vieta tokia, vieta, kur tokie kaip tu nepatenka. Atsakymas D. Reivo eventas. Čia nėra paprastas klausimas. Kuo mes skiriasi nuo kitų? Kaip galvoji, dėl ko yra šitas klausimas specialus, ypatingas? O tom, kad mes visi galvojam, kad eisim į rojų. Ne, ką tu man nori, na? čia yra du teisingi atsakymai. Čia nėra vienas teisingas atsakymas. Čia yra netgi du teisingi atsakymai. Tau reikia pasirinkti du teisingus atsakymus. Dar tu noriu pasakyti, priminti, kad tu dar turi dvi pagalbas. Kokie plaukiai yra publika ir kas dar? Publika ir kompiuteris. Kompiuteris tai yra automatizuotas. Aš galiu sistema. Google panaudoti. Ne, čia ne taip, čia aš sugalvosiu kitaip. Čia kompiuteris yra automatizuota sistema, nu žodžiu. Tiesiog aš išbraukiu du atsakymus, tiesiog išbraukiu aš šį kartą vieną aš išbrauksiu neteisingą ir tipo tau lieka tada mažiau, tipo daugiau atsakymų. Ir dar tu nori pasakyti? Gerai, čiauk, na, duok man atsakyti, man neberūpi, kad tu turi pasakyti, aš viską supratau. Dar viena taisyklė. Tu pagalbos paskutinėme atsakymė tau nebebus pagalba. Tai dabar gerai pagalvo, kurią pagalbą imi, nes čia yra paskutinis šansas, kada tu gali naudoti jas. Tai gerai, pašalinam tie, kurie negeri ar kažkas tokio. Kompiuterį, prašau, pašalink. Jungiame kompiuterį. Kompiuterį, padaryk abortą atsakymam. Ir vienas iš šių atsakymų, kuris yra neteisingas, yra vieta, kur tokie kaip tu nepatenka. Greičiau tu. Taip, tai viskas, pašalinau. Tau dabar riek, nes čia... Nerodo, kurio nėra. Ne, tai C. C atsakymas, jis iškrenta. Tau lieka 3 galimybės. Iškrenta C. Taip, iškrenta C. Jo. Sekta kažkas yra tokio, kas būtų kaip rojaus vartai. Reivo eventas yra, gali su narkotikais kažką surišti, bet seneliai jie greit miršta ir pyzdina į rojų. Tai irgi yra logikos ties senelių namų. Aš noriu paimti publikos pagalbą. Tai dar tu jimi publikos pagalbą. Taip, nes čia mano paskutinė galimybė. Gerai, garantą. Jungiam publiką. Štai jungiam publiką. Publika dabar aš paprašysiu jūsų Patarakui pasakyti, kurie 2 atsakymai yra teisingi. Patarakai, skaityk čatą. Labai įvairius. Atrodo, kažkas nori suklaidinti mane. Vėl man siūlo imti įvairius lytinius organus, įvairiausių skonių į burną. Labai homoerotinis čatas, labai kažkodėl visi labai tokius erotinius pasiūlymus siūlo. Tai mano atsakymas yra B senelių namai. Čia 2 yra teisingi atsakymai. Bet man vieną reikia tik. Ne, tu reik 2 pasakyti. Eik tu nehu, blėt. Taip, tu gali po vieną. Gerai, žmonės rašo A. Tai sekta kažkas yra tokio, kas būtų rojaus vartai. Ir kadangi C iškrito, tai A ir B. A ir B. Tavo pasirinkimas yra sekta ir senelių namai Kauno rajone. Ir jis yra? Taip.
Mantai Patarakai. Teisingas. Mantai Patarakai. 40%, tiksliau 50% visos donėtos sumos yra teisinga. Mantas Patarakas, ponai ir ponios, Mantas Patarakas. Kišenėje turi 50%. Jis turi kiek čia? 7 eurų realiai. Mantai Patarakai, aš tikrai tavim didžiuojasi. Aš pagaliau galėsiu nusipirkti Ben & Jerry's ledų. Visi tiesiog kažkodėl spėlioja mano orientaciją. Einame pas merginą. Ten vyras yra, tu mane apipisai, tu šlikštynė. 100% bus išrinktas šitas klausimas publikos. Bet jei neatsakau, pasiemu 5%. Jo. Dabar paprašysiu publikos duoti savo klausimų. Gerai, Per sunku, pala. Tu išrink klausimą, aš laikau rankas taip, kad gotų, kad negooglin žmonės. Ok, tuoj, čia. Radau, man rodo. Nežinau, nieko labai įspūdingo nėra, bet... O, kurva. Bet visi skirtingai, ne, pas tas į kelio mažiau. Gerai. Ponės ir ponai, Mantas Patarakas varžosi dėl 100% vertės. Tau klausimas, Mantai Patarakai. Kiek chromosomų turi žmogus, neskaitant manęs, nes aš turiu mažiau? Kaip matai? Pas 38, tai C atkrenta. Taip. Tu supisas ant žmogį. Atsakymas A. 38. Atsakymas B. 69. Atsakymas C. 38. Ir atsakymas D. 46. Tu toli nuėjai, tu praėjai pro mano visus proto žaidimus, pro mano visą spaudimą tau sukeltą, praėjai pro daug žmonių siūlančių tau pačiulbybę ir nusižudyti ir Taip, labai kad tu laimingas urodas dėl to. esi, kad jie tavęs nekenčia pro visus tos žinutės, tos komentarus, kad tu esi giltinė, kad tu esi piderakas. Tu praėjai pro visą šitą spaudimą. Tave žiūri visa Lietuva. Svarbiausia būti visiems vieniem kaip kumštis, varom. Mantai Patarakai, koks bus tavo atsakymas? Gerai, mano logika tokia. C38 yra tavo chromosomos ir tu nesiskaitai kaip žmogus, tai išmetam C. Tada B yra šiam 9, čia yra mėginimas pajokauti, žinau, haha, humoras, atspėjau. Tai iškrenta B, nes čia yra humoras. Liko kem 8 ir kem 6. Ir čia bandoma yra mane suklaidinti. Aš buvau biologijos klasėje, aš pamenu dalykus. Bet aš taip pat turiu atsilikusi pusbrolį. Ir tai man duoda pranašumą. Nes aš girdėdavau, kaip iš jo šaipydavos, jog jis turi 2 chromosomom daugiau. Kas lieka, jog 46 D yra teisingas atsakymas. Aš renkuosi D 46. Buvo smagu žaisti. Taip. Tik aš dabar tavęs dar noriu paklausti, ar tikrai tai yra paskutinis tavo atsakymas? Nes atsimink, viskas yra ant kortos. Ar tu tuo įsitikinęs? Na dabar pagalvojus, gal iš tikrųjų kitas atsakymas. Ne, nahui, D kem 6, D kem 6, Gerai, D kem 6. Ponės ir ponai, Mantas Patarakas, žmogus be pulso. Renkasi D, a ne D. D, nahui, D. Atsakymą D. Mantai Patarakai, tu žaidėjai gerai, tu gerai pasirodai. Dėkui publikai, dėkui Mantui Patarakui, žmogui be pulso. Tavo atsakymas yra... Sakyk, Mantai. bro, užpiso, lauk, na, Mantai. greičiau sakyk atsakymą, bet... Mantai Patarakai, tu laimėjai. Taip. Jai! Woo! Mantai Patarakai. Dabar tu esi prieš visą Lietuvą, tavo veidas yra prieš visą Lietuvą. Pasirodyk, dabar yra įjungta tavo kamera. Pasakyk, ką tu nori pasakyti. Pasakyk emociją savo. Aik, tu nahai. Pasakyk savo emocijas. Yra daug emocijų, sunku šnekėti. Pamojuok kamerą, dabar su gražia mergina esi ir feverkai.
noriu padėkoti savo patreonam, tai yra Ugnius Ilčiukas, Mantas Masiulis, Filip V ir Tadas Vileikis. Taip pat, jei norit pamatyti papildomą turinio behind the scenes, jeigu norit pamatyti šitą visą transliaciją gyvą nekarpytą, tai irgi bus įkelta į Patreoną, tai jo, dėkui, kad žiūrit.